Po ilgokos 4 metų pertraukos šaltinėnuose vėl vyko Prienų krašto medžiotojų šventė. Šį kartą gausiai susirinkusiųjų medžiotojų gretas papildys svečiai iš Kauno, Trakų ir Alytaus būrelių. Kada važinėjom per šventes, būna vienoks. Vis tiek būna šventinis jausmas. Šiandien dviguba šventinis jausmas, kada po daugel metų jūs čia taip gausiai susirinkot. Mes svarstėm atėję su Laimonu į draugiją, kaip suburt su jūsų rajono, Trakų rajono, kitų rajonų, sakykim, medžiotojų draugijas, kurios po truputį mes buvom įsiblaškę. Žinot, gal buvo laikmetis toks, 30 metų mūsų, kaip medžiotojų, vienaip, kitaip mes buvom. Ar Respublikoje yra gera suformuota nuomonė apie medžiotoją? Galim sutikti su to, kad truputį ne visai gera, sakykim. Ne visai gera, bet kitas klausimas yra, ar mes esame daug ką nuveikę. Iš esmės taip mes esam labai daug ką nuveikę, kas liečia gamtą, kas liečia gamtos reguliavimą. Turbūt vieni, galbūt galėčiau drįsti drąsiai sakyti, nes paroda Raudoniai, kur buvo, kitos parodos, kur vyksta dabar, trofėjų parodos, kur yra žvėrių gausa, skaičiai, ką parodo. Mes esam turbūt vieni, galbūt Europoje tokie skaitlingiausi, tiek žvėrių gausa, vienam gyventojui, vienam plotui ir panašiai. Jeigu ten 90-ais metais žvėrių skaičius, atsiminat, buvo kažkiek sumažėjęs, 92-ais, ne šiandien dieną jų gausa, kaip elnių gausa, yra padidėjusi nuo 15 metų, čia ne 4 kartus. Tai kieno dėka, tai yra mūsų dėka, mes turbūt esam ne vien tokie, kaip yra vardas užkabintas, kažką sumedžiojam, gyvybę atimam, bet iš esmės tą gausą orminam. Vilkai mums turbūt neleidžia įrodyti, kad stirnų gausa yra ryškiai padidėtų, bet vilkų gausa iš esmės per Europą jinai Vilniuje, metai iš metų jų kiekis yra padidėjęs. O tai visa yra mūsų medžiotojų, sakykim, šitas nuopelnas. Jeigu žiūrėti, niekas mus neverčia jų nei didinti, nei mažinti, bet iš esmės mūsų kultūra turbūt su medžiojimo, atrankinės medžioklės ir panašiai tas didėja. Lietuvos medžiotojų ir žvejų draugijos pirmininkas Virginijus Kantauskas apdovanojo už reikšmingus nuopelnus ir atliktus darbus keletą Prienų rajono draugijos narių. Tai už medžioklės tradicijų kultūros posėlimą, medžioklinės šunkystės propagavimą, apdovanojimą medinės medalių Erika Dribumaitė Junevičiūtė. Už medžioklės tradicijų kultūros propagavimą ir puoselimą apdovanojimas medinės medalių Sigitas Kurec. Taipogi medinės medalių už medžioklės tradicijų puoselimą ir kultūros propagavimą apdovanojimas Juozapas Andrilis. Medinės medalių apdovanojimas Valentinas Beliaška. Už medžioklės tradicijų kultūros propagavimą ir puoselimą apdovanojimas Vytautas Janušauskas. Taipogi medinės medalių atsiimti kviečiame Silviną Juozą Striaušą. Na ir paskutinį apdovanojimą įteikti kviečiame Eimantą Zdanevičių už medžioklės tradicijų ir kultūros propagavimą ir puoselėjimą. Kaip įprasta, šventėje buvo suorganizuotos šaudymo varžybos ir medžioklinių šunų paroda. Šiais metais akies taiklumą panoro išbandyti net 110 šaulių, kurie šaudys skriejančius taikinius. Na, už šunų parodoje dominavo Hederterjerų atstovai, kurie į Lietuvą buvo atvežti tik prieš keletą metų ir jau spėjo pasižymėti kaip geri medžiotojų pagalbininkai. Po 4 metų pertraukos vėl medžiotojų šventė. Kaip sekėsi organizuoti ir kaip viskas pavyko? Manau, sekasi puikiai, kadangi visi rajono medžiotojai tiek
Visi remėjai puikiai prisidėjo aktyviai ir visi, visa visuomenė, visa bendruomenė medžiotojų prisidėjo prie šios šventės. Buvo didelis aktyvumas ir tai matome šventės gausą. Tai šiandien dalyvauja 13 rajoninių medžiotojų būrelių ir turim 3 kviestinius svečius, tai yra iš Kauno, Alytaus ir Trakų. Na, o kaip Prienų rajono medžiotojai laikosi, kaip sekasi medžioklis, ar turim žvėrių, ar viskas gerai? Manau, kad mūsų rajono bendruomenė medžiotojų laikosi puikiai. Matome per apžiūras, kad medžiotojai vykdo puikiai atranką, mažėja perspektyvių su medžiotojų žvėrių. Taip pat galim pasidžiaugti savo trofėjas, kaip matote, šio stendo yra vieni geriausių surinkti. Taip pat aktyviai dalyvauja visoje veikloje, prisideda prie bet kokio renginio. Ir manyčiau, norim mes šią šventę parodyti, kad medžiotojai nėra kažkokia uždaras ratas. Mes atviri visuomenė ir norim, kad visi pamatytų, kad medžiotas ne tik yra populiacijos reguliuotojas, o jis taip pat skaniai gamina, puikiai aktyviai dalyvauja visose veiklose. Tai čia šventė norim pritraukti visą visuomenę, kad paskanautų skaniai žvėrienos patiekalais, taip pat kartu pasidžiaugtų su mumis šią šventę. Na, o kaip aplamai medžiotojų daugėja ar mažėja, kaip čia mes atrodome? Na, sunku pasakyti. Aišku, kiekvienais metais vyksta medžiotojų kursai, kiekvienais metais medžiotojų tik daugėja. Manau, šiek tiek jaunėja galbūt palaipsniui, bet išlaikome, manau, gan didelį kiekį visuomenėje. Na, o kaip jūsų požiūriu, ar jauni medžiotojai, jaunimas, kuris ateina ir paima ginklą į rankas ir eina į mišką, ar jis toks pats kaip tie, kurie jau seniai medžioja, ar jaunimas kitoks? Tai manyčiau, tai turi ateiti kiekvienam medžiotojui su patirtimi, kadangi kaip ir kiekvienam būreliu, manau, taip ir Prienų medžiotojų būrelį yra vyresnių, yra jaunesnių medžiotojų. Tai mes stengiamės jaunimas perimti iš vyresnių medžiotojų visą patirtį, perimti tradicijas, kultūrą ir jas puoselėti. Visada per šventės vykdavo šunų parodos ir dabar tai vyksta, bet laikos, vakarų Sibiro laikos įstumiamos po truputėlį tolyn, atsiranda hederterjerai. Kaip manot, ar negaila tų senų veislių, su kuriomis ilgus metus mes medžiojome? Tai manyčiau, kad aš negalėčiau skirti konkrečiai kiekvienos veislės. Tai kam žmogui ar medžiotojui, tam kuris šuo yra prie širdies, jis tokį ir pasirinks. Tai kadangi vieni mėgsta, tarkim, medžioklę varant labiau, kiti mėgsta urvinę medžioklę su urviniais šunimis, kiti mėgsta turėti kraujasekius šunis. Tačiau ši šventė, ši šunų paroda buvo patikėtas organizuoti hideterierų klubui. Jie pasisiūlė ir jie suorganizavo visą šią šunų parodą. Tai manau, kad kažką išskirti kiekvieną veislę nėra tikslinga. Prieš kelis metus nuvilnėjęs maras, kiaulių maras, sumažino šernų populiaciją. Kokia situacija dabar? Ar jau jų atsirasdinėja, ar yra ką medžioti? Imant Lietuvos mastu, tai labai sunku pasakyti. Dabar ateina banga, jau praėjo, tarkim, Žemaitijoje, kur dar nebuvo maro. Dabar tik tai pirmas atvejis buvo atsiradęs. Nuo Vilniaus pusės Trakų irgi maras dabar yra. Alytuje girdėjau, kad yra Prienų rajone per pusę metų. Mano žiniomis tik vienas yra surastas atvejis. Tad dabar koncentracija Prienų rajone, šernų populiacija yra atsistačiusi, sakyčiau. Tačiau iš visų pusių matom, kad tas maras niekur nesitraukia. Ir mes kaip medžiotojai turim prisidėti prie šios populiacijos reguliavimo. Na, o paprasti žmonės, ne medžiotojai, kokių žvėrių gali tikėtis sutikti miške, nors aišku, gal ir nesutiks, bet kokių žvėrių mes miškuose turime pas save? Tai fauna yra įvairi, tik tai galbūt net matėte per televizijos kanalus, kad vienam kitam rajone ir meška pasirodo, tai nenustebkit pamatę. O iš tikrųjų, pas mus Prienų rajone turbūt yra stirnų populiacija gausiausia, taip pat turim daug elnių, briedžių atsiranda, vienas kitas vilkas matosi, taip kad populiacija žvėrių yra gausi.
Medžiotų šeimų nariai ir mažieji šventėje taip pat turėjo ką veikti, nes buvo suorganizuotos šaudymo varžybos vaikams, pastatytas batutas, be to buvo galima iš arti pamatyti paukščius, su kuriais taip pat galima medžioti. Po 4 metų pertraukos Prienų rajone vėl vyksta medžiotojų šventė. Kaip jūs manote apie tokius renginius, ar tokie renginiai reikalingi medžiotojams ir aplamai, ar tai gerai? Ne tik Prienuose, bet visoje Respubliko tokie renginiai reikalingi. Taip, Prienai nėra išimtis, bet Prienai yra šiandienos džiaugsmas, kadangi po keliarių metų pertraukos vyksta ne tik šventė, bet ir medžiotojų bendruomenė susivienijo. Šiais metais atsinaujinusi vadovybė, yra naujasis pirmininkas, kuris puikiai šiandien demonstruoja renginio išpildymą. Tai Edgaras Vengertineris, Prienų naujasis draugijos pirmininkas. Čia reikia paminėti, kad jis yra pats jauniausias Respublikoje rajonės draugijos pirmininkas ir demonstruojantis puikius rezultatus, sugebėjo ne tik sutelkti medžiotojų būrelius ir klubus į vieną būrį, vykdyti veiklą, bet ir dovanoti šventes ne tik savo, bet ir visuomeniai. Matome, kiek vaikų, kiek moterų ir šeimų gražių čia dalyvauja. Oras tiesa leidžia išpildyti renginio konceptą. Paviljonai ir medžiotojų paruošti, kaip sakyti, reprezentatyvų stendai rodo puikų rajono gyvūnų populiacijos valdymą, kad populiacijos tvarios, stiprios ir išlaikytos, kada galima sumedžioti tinkamiausiai tuos gyvūnus. Tai tikrai tas džiugu. Rėmėjų gausa toliau visa kita papildomų dalis, tai yra taipogi parodo organizatorių gebėjimą suorganizuoti, nes ši šventė yra kombinuota. Vyksta ne tik tais ta tokia sąskrydžio formato šventė, bet vyksta rungtis, atrakcijos, vyksta šaudimo varžybos ir tai yra labai konceptuali šventė. Na, o kaip laikosi Lietuvos medžiotojai? Ar po pandemijos jie vėl aktyvūs, ar vyksta medžioklės, ar yra žvėrių? Atsakyčiau, kad laikosi vis geriau, vis drąsiau ir savalaikiškiau galbūt, vis stiprėjom, vis augiam ir taip toliau. Ir prie to prisideda ne tik centrinė administracija, bet ir rajonai. Taip, yra tam tikrų politinių gniuždymų ir taip toliau. Galbūt visuomenės neteisingo vertinimo, bet tikslas yra tą visuomenės požiūrį keisti. Būtent tokie renginiai ir visi kiti, ką medžiotojai veiklos, ką daro, o jų ateityje bus tik daugiau. Medžiotojai socialiai atsakinga bendruomenė, dėl to įsitraukia ne tik į medžioklės procesus, kurie vyksta gamtoje ir medžioklės ploto vienetuose, bet vyksta ir visuomenėje. Ir mes vis labiau turime tą rodyti. Aš suprantu, kad kaulai, ragai, nagai, ką mes demonstruojame, nėra įdomu, bet medžiotojų dėmesys visuomenėje turi būti tas garantas, kuris parodo apie medžiotoją, apie jo garderobą ar apie jo intelektualinę vertę, jo bendravimą, gebėjimą pristatyti visuomenį tą gamtos įdomybės ir konceptą, tai čia yra medžiotojo rolė. Vis dėlto, kad ne tik kalbėti apie medžioklės procesus, bet taip, kas vyksta gamtoje, kokia gyvūnija, kokia įvairovė, kiek medžiotojai prisideda prie to gyvūnijos, vadinkim, priežiūros, apsaugos ir tausojimo. Nes šiai dienai medžiotas prilygsta aplinkosaugininkui. Saugodamas ir medžiodamas tam tikras rūšis, jis daro įtaką ir apsaugo jautrias rūšis. Nes, žinot, plėšrūnai tam tikrą įtaką daro paukščiam, dėtim ir taip toliau. Na, tai galima plačiai kalbėti, šiandien šventė formatas galbūt plačiai neįsipilėsime, bet medžiotojų rolės yra daug platesnės, negu visuomenė įsivaizduoja. Visuomenės nuomonė apie medžioklę ir medžiotus yra ne viena reikšmė. Kaip manote, ar jinai keičiasi į gerąją pusę? Manau, kad keičiasi, bet pakankamai lėtai. Norėtųsi to daug spartesnio. Mes aiškiai žinome visuomenės vertinimą. Jis yra labiau nepalankestis negu palankus. Visi vertina medžioklę kaip šuvį ir kaip brutalų veiksmą sumedžiojant. Lyg tai gyvybės nutraukimą. Bet medžiotas šiai dienai yra, kas ir susijęs su teisės aktų pakeitimais, tarkim, kontroversiškoji vertinamos naktinių taikiklių pataisos. Tai yra su gyvūnų gerovė susiję ir su etišku šūviu. Šitie dalykai, nauji dalykai, tie, kurie vyrauja pasaulyje, naujusios technologijos padeda tik tais užtikrinti, kada medžiotas medžioja tamsioje paros metu, nes naktį gyvūnai kaip tik migruoja yra ūkininkų laukuose ar žemės ūkio pasėliuose,
o dieną ilsisi miškuose. Tai šita priemonė yra reikalinga ir tai pasako, kad ta visuomenė šiuo to klausimu žiūri neigiamai ir skeptiškai, bet mes turime atsakymą. Visuomenė per mažai žino apie medžiotojų veiklą, dėl to mes esame patys kalti ir turime vis aiškiau, atviriau pateikti visuomeniai savo argumentus. Medžiotojas Lietuvoje turi gauti didesnį pasitikėjimą. Europos indeksas daug didesnis, mum yra kur tikrai lygiuotis ir mes turime gerinti visomis priemonėmis savo dvasę, savo intelektualumu gerinti visuomenės nuomonę. Na, grįžkime į šią šventę. Minėjote, kad Prienų skyriaus pirmininkas yra jauniausias Lietuvoje. Kaip jūs įvertinate jauną žmogų, kuris užsiima ant savo pečių didžiulę naštą? Vertinu, kad tai ryštingas ir drąsus žmogus. Prisiimti daug žmonių, daug kolektyvų vis dėlto, tas lėgiant savo pečių yra ryštingo žmogaus būdas. Ir nevertinčiau tai neigiamai, tai vertinu kaip žmogaus stiprybė ir vis dėlto nereikia bijoti jaunimo. Jaunimas turi ideologiją tokią ir impulsyvumą ir didesnį ir taip toliau. Nenuvertinant tikrai nusipelniusių ir vyresnių medžiotojų, taip jie savo laiku duoda, bet ateina laikas, kai reikia perleisti tiesiog savo rolę, savo vėliavą, tau kurią neši, reikia jaunimui. Jaunimas tikrai turi proveržį, mūsų organizacija tiek centrinė atsinaujina, tiek rajonai. Na ir su gera patirtimi būsiu vadovų, pertikint jaunimui, išnaudojant jaunumo entuziazmą ir veržlumą, tikrai galima pasiekti gerų rezultatų. Turi keistis ne tik draugijos rajonės, turi keistis ir klubų kolektyvai. Klubų kolektyvų vadovų amžius yra 60 metų ir daugiau. Tai yra tikrai garbaus amžiaus žmonės ir vadovaujantis 30-35 metus ir daugiau, tai vis dėlto natūral, kad įsisėmė visos mintis, visa ideologija, padaryta tai, kas geriausia, reikia priimti kolegų padėkojimus ir tiesiog užleisti jaunąjį kartą ir bus malonu, kai įpėdiniai, pamokinti įpėdiniai, imasi šitos lyderystės. Lyderystė nėra sunki, reikia visada priimti didžiulį krūvį, didžiulę kritiką, kritika nebūna, kaip sakyti, švelni, bet jeigu tu esi veržlus, jeigu tu esi iniciatyvus, darbo rezultatas duos savo.